Sveiki prisijungę prie Valstybinės mokesčių inspekcijos YouTube kanalo. Šio pristatymo tema – investicinio projekto lengvata juridiniams asmenims. Pristatymo metu skaidrėse yra naudojami tokie sąvokų trumpiniai – PMI – Lietuvos Respublikos pelno mokesčio įstatymas, IP – investicinis projektas, IT – ilgalaikis turtas. Pristatymą pradėsiu nuo investicinio projekto sampratos. Investicinio projekto samprata yra pateikta PMI 2 straipsnio 12 prim dalyje. Investicinis projektas tai vieneto investicijos į PMI 46 prim straipsnio 1 dalyje nurodyta ilgalaikį turtą, jeigu jis yra skirtas šiems tikslams. Naujų papildomų produktų gamybai ir paslaugų teikimui, gamybos ar paslaugų teikimo pajėgumų didinimui, naujo gamybos ar paslaugų teikimo proceso įdiegimui, esamo proceso jo dalies esminiam pakeitimui, tarptautiniais išradimų patentais apsaugotų technologijų įdiegimui. Jeigu vienetas nepradeda gaminti naujų produktų ar teikti naujų paslaugų, tačiau išplečia vartotojų geografiją, pavyzdžiui, sudaro galimybę naujiems vartotojams prisijungti prie naujų objektų ar sukurtos naujos programinės įrangos. Tai yra laikoma, kad vienetas didina gamybos ar paslaugų teikimo pajėgumus. Vieneto investicijos, skirtos vien tik turimam turtui pakeisti kitų analogiškos rūšies turtu, nelaikomos investiciniu projektu. Praktikoje dažniausiai įsigyjamas turtas yra pranašesnis, galingesnis, taupantis patiriamas sąnaudas, todėl toks turtas laikomas investiciniu turtu. Apibendrinant investicinio projekto tikslus, pažymėtina, kad investicinio projekto reikalavimus atitinkančių turtu yra laikomas turtas, kuris gamybos ar paslaugų teikimo procese dalyvauja tiesiogiai, arba yra būtinas gamybos ar paslaugų teikimo procesui vykdyti ir aptarnauti. Pristatysiu, kokie yra nustatyti reikalavimai taikant investicinio projekto lengvatą. Investicinio projekto reikalavimus atitinkančių turtu yra laikomas tik tas turtas, kuris pagal savo paskirtį ar funkcijas yra priskirtinas PMI 46 prim straipsnio 1 dalyje nurodytoms ilgalaikio turto grupėms tokioms kaip mašinos ir įrengimai, įrenginiai, statiniai, gręžiniai ir kita. Kompiuterinė technika ir ryšių priemonės, kompiuteriai, jų tinklai ir įranga. Programinė įranga, įsigytos teisės, krovininiai automobiliai, priekabos ir puspriekabės, autobusai nesenesni kaip 5 metų. Atkreiptinas dėmesys į tai, kad autobusai, nors jie priskiriami minėtai ilgalaikio turto grupiai, nelaikomi turtu, atitinkančių investicinio projekto reikalavimus. Vienetas, atsižvelgdamas į įsigyjamojo ilgalaikio turto paskirtį, turi pats nuspręsti, kokiai turto grupiai priskirti įsigytą turtą. Kitas reikalavimas, taikant investicinio projekto lengvatą, yra tas, kad įsigytas turtas būtų nenaudotas ir pagamintas ne anksčiau kaip prieš 2 metus, skaičiuojant nuo ilgalaikio turto naudojimo pradžios. Ilgalaikio turto naudojimo pradžia yra laikoma perdavimo naudoti data. Naudojimo pradžia turi būti įforminta įmonės vadovo ar jo įgalioto asmens patvirtintų perdavimo naudoti aktu. Turto naujumo reikalavimas galėtų būti grindžiamas turto įsigijimo dokumentais, taip pat ir turto techniniu pasu. Atskirais atvejais pardavėjo patvirtinimu, gamintojo suteikta garantija ir panašiai. Paaiškinsiu, kokia tvarka yra mažinamas apmokestinamasis pelnas vykdant investicinį projektą. Apmokestinamasis pelnas pagal PMI 46 prim straipsnio nuostatas
gali būti sumažintas per 2009-2028 metų mokestinius laikotarpius vieneto įsigyto turto faktiškai įsigijimo kaina nuo 2018 metų 100%, išskyrus krovininius automobilius, kuriems yra nustatyti specialūs apribojimai. Sąvoka faktiškai patirtos išlaidos suprantama kaip vieneto per mokestinį laikotarpį įsigyto turto faktiškai įsigijimo kaina, nurodyta turto įsigijimo dokumente, neatsižvelgiant į apmokėjimą. Šiuo atveju įsigyto turto pripažinimo investiciniu turtu momentas yra turto įsigijimo dokumento išrašymo data. Jeigu per mokestinį laikotarpį vieneto įsigyto turto faktiškai įsigijimo kaina yra didesnė nei už mokestinį laikotarpį apskaičiuota apmokestinamojo pelno suma, tai šią sumą viršijanti turto įsigijimo kainos dalis gali būti perkeliama ne ilgiau kaip 4 vienas po kito einančius mokestinius metus, apskaičiuotoms apmokestinamojo pelno sumoms sumažinti. Už kiekvieną mokestinį laikotarpį apskaičiuotas apmokestinamasis pelnas gali būti sumažintas iki 100%. Taikant investicinio projekto lengvatą krovininiams automobiliams, priekaboms ir puspriekabėms, yra numatytas apribojimas ir šiuo atveju apmokestinamąjį pelną dėl šio turto įsigijimo galima sumažinti iki 300 tūkstančių eurų patirtų išlaidų per mokestinį laikotarpį suma. Kai minėtų priemonių įsigijimo kaina viršė 300 tūkstančių eurų ribą, viršijanti suma į kitus metus neperkeliama. Investiciniam projektui įgyvendinti reikalingas turtas gali būti įsigyjamas tiek vieneto nuosavomis, tiek skolintomis lėšomis. Tai yra, turtas gali būti įsigyjamas pagal pirkimo pardavimo sutartį išsimokėtinai arba pagal lizingo finansinės nuomos arba nuomos sutartis, kuriuose numatytas nuosavybės teisės perėjimas vienetui apmokėjus visą turto vertę. Jeigu investiciniam projektui įgyvendinti reikalingo turto tam tikrai įsigijimo kainos dalis yra apmokama finansinės paramos lėšomis, tai vieneto turto faktiškai įsigijimo kaina turi būti sumažinama šią panaudotą finansinės paramos lėšų sumą. Finansavimas gali būti vykdomas nacionalinio biudžeto, valstybinio socialinio draudimo fondo bei privalomojo sveikatos draudimo fondo biudžeto lėšomis, taip pat iš ES gautos paramos lėšomis, valstybės bei savivaldybės fondų lėšomis. Paaiškinsiu, kuriais atvejais turi būti perskaičiuojamas apmokestinamasis pelnas, pasinaudojus investicinio projekto lengvata. Jei vienetas pasinaudojo investicinio projekto lengvata, tai yra turto faktiškai įsigijimo kaina sumažino apmokestinamąjį pelną, tai toks turtas vieneto veikloje privalo būti naudojamas netrumpiau negu 3 metus. Nustatytas 3 metų laikotarpis pradedamas skaičiuoti nuo tos dienos, kai turtas perdavimo naudoti aktu yra pradedamas eksploatuoti ir pasibaigia po 3 metų atitinkamą mėnesį ir dieną. Jeigu turtas vieneto veikloje naudojamas trumpiau nei 3 metus, išskyrus PMI 46 prim. Straipsnio 5 dalyje nustatytus atvejus, tai vienetas privalo perskaičiuoti atitinkamo praėjusio mokestinio laikotarpio apmokestinamąjį pelną, kuris buvo sumažintas dėl šio turto įsigijimo ir atitinkamai pateikti patikslintą metinę pelno mokesčio deklaraciją. Kai vienetas investicinį turtą veikloje naudoja trumpiau kaip 3 metus, tai reikalavimas dėl pelno mokesčio perskaičiavimo netaikomas tuo atveju, jei vienetas baigia veiklą arba tais atvejais, kai turtas nebenaudojamas ar perleidžiamas dėl teisės aktų reikalavimų, arba prarandamas dėl nenugalimos jėgos
force majeure aplinkybių ar nusikalstamos trečiųjų asmenų veiklos. Jeigu investicinis turtas vienete buvo naudojamas trumpiau negu 3 metus dėl reorganizavimo ar perleidimo, atitinkančio PMI 41 straipsnio antroje dalyje numatytus reikalavimus, taip mokestinamasis pelnas už praėjusius mokestinius laikotarpius neperskaičiuojamas ir metinės pelno mokesčio deklaracijos netikslinamos, su sąlyga, kad įsigijantysis vienetas perimtą turtą naudos iki tol, kol sueis 3 metai, skaičiuojant nuo ilgalaikio turto naudojimo jį perleidusiame vienete pradžios. Deklaravimas taikant investicinio projekto lengvatą. Taikant investicinio projekto lengvatą, turto įsigijimo pasigaminimo kaina deklaruojama metinėje pelno mokesčio deklaracijoje. Kai yra pildoma PLN 204, investicijos suma nurodoma 49 laukelyje. Kai pildoma PLN 204A, nurodoma 40 laukelyje. Kai pildoma PLN 204N, nurodoma 35 laukelyje. Kai pildoma PLN 204U, 37 laukelyje. Visą aktualią informaciją mokesčių klausimais galite rasti pasinaudoję šiais šaltiniais. Dėkoju už dėmesį.